Kai pradėjom, gavom truputį šalto dušo ir bet atsibūdom nuo to šalto dušo ir trečią ketvirtą kėlinį sužaidėm labai sėkmingai. Rezultatas stengiuosi nekreipdėmėsiu ir kiek per pirmą, per antrą kėlinį truputį papykau ant jų, tai per pertrauką stengiuosi ramiai pakalbėti, nuraminti ir nuteikti, kad parodytų tai, ką moka ir ką treniruojasi. Ir pavyko. Antras varžybos išėjęs antroje pusėje, sprendžiame visus reikalus, atsilikinėdami per trečią ketvirtą kėlinį, sugebam pasivyti ir pabėgti. Prieš sezoną tikslas buvo iškovoti bent vieną pergalę, tai dabar antrai iš eilės, tai apetitas kyla be valgo, tai labai malonu. Žaidžiam prieš metais vyresnių vaikų.